делал вице-министру посту в Галбутер, кому премьера susiminė, kad generalinė prokuratūra nurodė STT tirti, ar iš tiesų? Tai iš tiesų šiandien pavyzdžių specialiųjų tyrimų tarnybai, kad jie vykdydami savo funkcijas šitą informaciją patikrintų. Bet dar naudodamasis progą, ko gero, norėčiau išreikšti tam tikrą ir nusivylimą, kad tokio pobūdžio informacija teikiama per žiniasklaidą viešai, o ne, tarkim, specialiųjų tyrimų tarnybai ar prokuratūrai, nes tyrimo sėkmė be abejo, jeigu būtų elgiamasi tuo antruoju būdu, ko gero būtų tikrai didesnė. Perspektyvos išsiaiškinti tokius dalykus tikrai būtų sėkmingesnis. O tas jūsų kreipimasis atsirado kaip? Ar jūs reaguojate viešai pasklidusią informaciją, ar premjeras prašė kreipėsi? Ne, tai būtent taip, ta informacija, jeigu aš čia gerai seku žiniasklaidą, tai atsirado vakar vakare, šiandien ryte kreipimasis. Tai... Ta prasme, iš premjero prašymo pradėti tyrimą... Ne, tokio prašymo negaunu, tai premjeras tokį prašymą gali pateikti, bet jinai prokuratūrai, kad kreiptisės, tai gali pats kreiptisės. Tai. Tai tuo tyrimu jūs siekiat išsiaiškinti ką, jeigu taip paprastai tariant? Tai mes siekiam išsiaiškinti, ar buvo padaryta nusikalstama veika kokia nors, ir jei buvo, tai ar yra kaltų asmenų dėl to. Ar bus kreipiamas į tą asmenį, kuris paviešino tą informaciją? Na, čia tos dėl tyrimo taktikos turės nuspręsti tą tyrimą atliksiantys pareigūnai. Mano galva, turėtų taip daryti. Dėl viceministrų juodojo sąrašo jūsų klausė parlamentarai, kaip pakliuvo tas į viešumą ar išnesate, jūs sakėt, nesiaiškinat ir kodėl? Aš bandžiau parlamentarams paaiškinti visą procedūrą, kaip atliekamas tyrimas tais atvejais, kai prarandama ir neteisėtai atskleidžiama įslaptinta informacija. Tai pirmiausiai paslapčių subjektas, kuris tą informaciją sukūrė, parengė ir paslapčių subjektai, kurie disponavo tą informaciją, turėtų atlikti tam tikrus tyrimus ir na, preliminariai konstatuoti, kad ta informacija iš tikrųjų yra prarasta ir neteisėtai atskleista. Ir po to, tarkim, informuoti prokuratūrą ir valstybės saugumo departamentą. Tai nei vienas paslapčių subjektas iki šios akimirkos, kiek man žinoma, tokių tyrimų netlieka ir prokuratūra tikrai nėra gavusi jokių prašymų atlikti tyrimus dėl neteisėtai atskleistos ar prarastos informacijos. Tai kitaip tariant, jūsų žiniomis jokia slapta informacija nebuvo nutekinta šiuo atveju. Kaip sekasi tirti galvono pažymos tos sutarties, kur paskolos yra jūsų? Gerai, esate prašymą, kaip vyksta tyrimas? Žinokit, sunku man pasakyti, kaip sekasi, žinau, kad toks tyrimas tikrai vyksta ir aš tradiciškai tikiu, kad jis vyks sėkmingai.